Treneri, aš taip įsivaizduoju, kad jūs turėtumėt būti patenkintas tuo, ką šiandien matėt savo auklėtinių žaidime. Iš vienos pusės treneriai turbūt niekada nebus patenkinti, mes tokie maksimalistai, tai prireikė truputėlį laiko, kad mes prisišaudytumėm prie to fiziškumo, prie varžovų, to tokio dominavimo baudos aikštelėje ir padarėm 8 klaidas per vieną kelinuką. Dėjom nemažai pastangų, kad pakoreguoti tos dalykus. Ten, kur rizikavom, kažkiek tai mums pasiteisino, ko pasiekoj žaidėjų pasitikėjimas savimi augo ir gavosi tokios, kaip mums, tikrai neblogos varžybos. Ar didelį jaudulį jautė jūsų auklėtiniai prieš rungtynės su profesionalais iš aukštesnės lygos? Aš galvočiau, kad gal varžovų slėgė truputį didesnį įtampą. Jie turėjo labai daug ką prarasti. Mes turim labai ilgalaikius tikslus, rūpiname žaidėjais, neturėjom pilnos rotacijos, tai nežinau, reikėtų jų paklausti, ar jaudulys buvo, bet mano nuomonė žiūrint, kiek man teko jau pažinti per porą mėnesių žaidėjus, galbūt to jaudulio netiek daug buvo. Buvo daug noro, kuris pakišo koją pradžioj, bet kai susitvarkėm su tuo perdėtų noru, manau, kad pildėm sumanimus gana neblogai. Dzūkija bėgo visą laiką ir stengiasi tarsi įgyti didesnį persvarą, turėjo ir 19 taškų pranašumą, tačiau pavyko sugrįžti į rungtynes. Kas lėmė tai, jog jūsų auklėtiniai nepalūžo? Charakteriai. Aš manau, kad turim tikrai, nesinori taip sakyti, tokių tvirtų charakterių, tvirtų žmonių, kurie turi. Aš norėčiau tikėti, kad labai aukštų tikslų savo karjerose ir toksai grūdinimasis, tokios rungtynės mums yra tik tai didžiulė nauda. Šiandien mačiau, kad po to, kai Matas Jogėla įkrovė į šitą krepšį iš viršaus, labai pyko ant Vitalijaus Kozio. Toks buvo tarsi pats pikčiausias šiandien tuo metu jūs. Kas ten atsitiko? Žaidybiniai niuansai. Mes mokinamės. Trenerio darbas yra mokinti. Ir jau kai su žaidėjais galima sakyti, sutarėm, kad jau tą dalyką žinom, tada dalykas yra reikalauti. Ir kol vyksta mokinimosi procesas, vienokia trenerio reakcija, ką jau norim sakyti, kad esam išmokę, tada treneris visais būdais ieško, kaip išreikalauti. Tai nebuvo, ne tiek buvo pyktis ant Vitalijos, kiek labiau tokia, nežinau, lietuviškas žodis ar yra teisiklingas, frustracija, kad tikrai mes negalim daryti tokių klaidų. Man gerai susidarė toks įspūdis, kad jūsų krepšininkai antroje rungtynių dalyje tarsi nustojo bijoti. Ir kai nustojo bijoti, žaidimas klijavosi tik tai sėkmingiau. Nenoriu, nesutinku visiškai, kad bijojom ar nustojom bijoti. Mes nuo pat pradžių žaidėm drąsiai. Tik tai to mums reikėjo truputėlį laiko, sakau, prisitaikyti prie jų, pamatyti, kad veikia mūsų trenerio kolektyvų sumanimai. Labai daug prisidėjom. Iš mano asistentų, iš pagalbininkų labai daug prisidėjom tam taktikos parinkime ir kai pamatėm, kad veikia, taip, tas pasitikėjimas savimi augo, bet nesutikčiau, kad baimės sąskaita. Labai tiesiai paklausiu, 5 taškus, tik tai 5 taškus išsivežė Dzūkija šiandien iš Kauno. Ar galima įveikti Alytaus Dzūkiją išvykoje 6? Mėgsta visi treneriai sakyti, kamuolys apvalus. Mes tikrai važiuosim nusiteikę. Dar geriau pasiruošim, bet be abejo, jie bus dar geriau pasiruošę ir mus labiau žinos, kuriuose vietose kas vyksta. Turėsim paruošti kažkokių naujovių, kažkokiuose kitose vietose, kurie dalykai galėtų mum suveikti. Ir klausimas priklausys gal nuo trenerių, ar mes parinksim tos pakeitimus, kurie bus tinkami tom konkrečiom rungtynėm. Šiandien neturėjot Uliacko, neturėjot ir Eriko, tai gal dar ir sudėtis, ir Roko, gal dar ir sudėtis bus geresnė kitose rungtynėse? Mes rūpinamės visai žaidėjais, be abejo, vieni ilgiau jau yra Žalgirio sistemoje ir jie galbūt turi būti tokie vedliai, bet mūsų darbas yra pagelbėti pagrindiniai komandai. Jie buvo labai reikalingi šiandieną treniruotėse su pagrindinė komanda, kuri ruošiasi Eurolygos atidarymui. Be abejo, didesnė rotacija, galbūt mums leidus būtų buvus truputėlį ne tiek nuvargti pabaigai. Iš kitos pusės galbūt šitie žaidėjai, žinodami, kad viskas yra užgriuvę ant jų pečių, galbūt tą iššūkį priėmė dar tinkamiau. Mes pas mus visi žaidėjai, kaip sakyt, yra tam keli siekdami savo aukščiausių tikslų. So, coach, did you expect such a fight like that tonight? No, our heads were not in the game the way how they should be. We were not ready. We built up the lead in first half instead of keeping that lead, instead of building that lead.
we took some bad shots. We let them to come back in the game, and then in the first quarter they were playing unbelievable basketball. They were making all shots. They scored 29 points, and they were 5 for 7 threes, which is unbelievable. But definitely we helped them because we were not how we were supposed to be. What about Arturas Jomantas? When he will back? I can say just like really big respect for him. Like they broke his nose in the first half in Pasvalis, and he came to me. He told me that he wants to play in the second half. He got back. He played unbelievable game. Like there was nothing wrong with his nose. We checked. Nose is broken, so he gotta get the mask. And when he gets the mask, he will be back. Coach, how did you like your opponents tonight? Young team, Žalgiris youngsters, what about them? Congratulations, they played really good basketball. They were moving good, they were running good, they were attacking the boards good. For sure, we won just because we had more experienced players, but for sure they outplayed us.